Param, param, papam, tarararararam, pam, pam, niam, niam. Šiandien yra saldumynų diena. Mes tučiai vieną kartą per savaitę mėgaujame saldumynais. Štai, spurgytės yra pats mėgstamiausias mūsų saldumynas. Va, baltoji spurgytė su baltu šokoladu, ją labiausiai mėgsta Vaidutis. O šita rožinė kaip kvepia braškėm. Ją labiausiai mėgsta Klaustutė. O štai mano, tai yra su juoduoju šokoladu. Pagausiu! Ateis to jau siek. Ateina! Sveiki! Mes šiandieną valgysim saldumynus. Kodėl jūs negirdite? Atsargiai! Mano karalienė! Atsargiai! Atsargiai! Oi, kur aš tave pagausiu! Klausyk, stop! Stop! Stop, stop, mes juk gersim arbatą. Mes su batais. Kur jis dingo? Kur Vaidutis? Vaidutai, kur tu dingai? Kodėl jūs negirdit, ką aš sakau? Na čia, o ką? Aš tave... Ak, tu išdykėli. Nu, tu nuo manęs tikrai nepasislėpsi. Nenorit man daugiau ėmiau ir pakviečiau. Negalima išnaudoti spurtai žaidžiant paprastų slėpinių. Viskas, keliaujam švęsti saldumynų dienos. Keliaujam. Žaislių. O kur visos spurgos? Kur visos spurgos? Aš jūs kviečiau. Gerą pusvalandį. Vaikai matė. Ar matė? O tai ką mes dabar darysim? Kur visos spurgos? O ką mes darysim, kai jūs taip niekada nieko negirdit? Kai kalbami patys svarbiausi dalykai apie spurgytes. Klausykit, o jeigu tai būtų lokys? Lokys? Ir jūs nieko negirdėtumėt? O, kaip negerai. Tiek to. Aš jūs pamokysiu. Mes paskaitysim pasaką. Juk ryto ratas pas vaikus. O paskui galbūt bus ir spurgų? Bus ir spurgų. Na štai, abėcėlę išmokom, tuomet pasaką skaitysim visi trys. Oi, ir vėl, kur mano pasakų skrybelė? Na, nieko tokio. Suskaičiuokim. Iki 3 visi. Pasiruošę? Taip. 1, 2, 3. O, štai, pagaliau atsirado mano pasakų skrybelė ir atnešė pasaką. Kokia pasaka? Tyliau. Kaip žvėreliai mokėsi klausyti. Visi. Ir jūs. Ir jūs. Pradedam. O, taip. Kartą gyveno tyli laputė. Jai patikdavo tyliai tūnoti. Tada pastebėdavo net pačiausias mažiausias miško būtybės. Ir kurdavo apie jas nuostabias istorijas. Bet jinai turėjo vieną bėdą. Visi lapės draugai be proto mėgo triukšmauti. Kai tik laputė bandydavo papasakoti jums vieną savo istoriją, jie baisiausiai įsismarkavę nieko negirdėdavo, taip kaip jūs. Kaip negerai. Taigi, vieną dieną visi nusprendė pažaisti piratus. Draugužiai, ūbavo pelėda. Po paraliais! Rėkavo voverė. Šįkart įsismarkavo labiau nei kada nors anksčiau. Staiga meškėnas pastebėjo, kad lapė labai nelaiminga. Piratai, nuleiskit inkarą. Sustokit, užriko jis. Ir visi nurimo. Laputė paaiškino, kodėl jai liūdna.
Labai norėjau papasakoti jums savo istoriją, bet jūs taip įsiaudrinot. Draugai be galo susikrimto. Mes labai mėgstam istorijas. Tikino jie. Papasakok dabar! Pritarė voverė. Miško žvėreliai susėdo ratu, lapė prabilo. Gyveno kartą lokys. Lokys? Suspigo voverė. Sugalvojau! Apsimeskim visi lokiais! Bet palaukit! Lapė šaukė draugus, bet jie jau bėgo po mišką riaumodami kaip lokiai. Aš dar nebaigiau savo istorijos. Bet triukšmadariai jau karstėsi po medį. Mes laipiojam. Klykavo jie. Kaip lokiai! Eik šlaputė, rapkis į medį kaip meška! Staiga lapė šitą pastebėjo. Medžio kamienas buvo apdraskytas stipriais nagais. Maldavo ji. Man regis, netoliese tūno tikras lokys. Tačiau triukšmadariai nieko nelaukdami liuoktelėjo į upę. Mes turškėmės. Visai kaip lokiai! Eikš, pasipliškenkim, lapę! Šaukė žvėreliai. Tylioji laputė miško paklotėje staiga išvydo milžiniškų letenų pėdsakus. Sukuždėjo ji. Čia kažkur slepiasi lokys. Bet triukšmadariai jau striksėjo per tiltą. Mes riaumojam! Šaukė jie. Visai kaip lokiai! Tylioji laputė staiga labai nusigando, mat išgirdo kažką nuožmiai piktai urzgiant. Tyliau! Inkštė ji. Man rodos, čia tikrai tiko lokys. Aišku, kad tiko lokys! Sušuko voverė. Juk mes visi lokiai! Ir žvėreliai pasiuto riaumoti. Lapė pajuto, kaip po jos kojomis pradėjo drebėti žemė. Tikrai artinasi lokys. Kaip perspėti draugus, ką daryti, kad jie paklausytų, šaukti garsiau negu kada nors. Kitada yra šaukasi. Nutilkite! Šįkart visi ją išgirdo. Žvėreliai liovėsi šūkavę. Tada voverė pareiškė. Nemėgstu tylėti. Bet artinasi lokys. Slepiamės, greičiau. Sušuko laputė ir sustūmė žvėrelius į seno medžio drevę. Gelbėkit! Gelbėkit! Man tai baisu. Kliekė žvėreliai ir voverė. Pelėda nusigandusi pradėjo ūbauti. Klausykit. Iš už medžio pasigirdo keisti garsai, lyg kas verktų. Laputė narsiai įkišo nosį laukan ir nepaprastai nustebo, išvydusi, kad lokiui per nosį rieda ašaros. Žvėreliai nutipeno prie jo. Jūs taip triukšmavot, kad mane pažadinote. Sriūbavo lokys. Ir nebeišeina užmigti. Atleisk. Sumurmėjo voverė. Mes žaidėme, kad esam lokiai. Tada pelėdai toptelėjo mintis. Galbūt lapė galėtų tau pasekti pasaką prieš miegą. Ji kūrė labai įdomias istorijas. O, tikrai? Pritarė meškėnas. Papasakok mums istoriją, kaip sutikai lokį. Ir lapė prabėlo. Gyveno kartą maža laputė ir buvo tokia tyli, kad pastebėdavo net pačias mažiausias miško būtybės. Taip ir šį kartą pastebėjo didžiulio mieguisto lokio leteno ir nagų pėdsakus. Laputė pasakojo, o žvėris tyliai klausėsi, juokėsi išgirdę šmaikštų žodį ir gūžėsi, klausydami baisių dalykų. O tada... Toliau tarė laputė. Ji baigė pasakoti istoriją. Visi draugai nusižiovavo. Pasiražė. Ir
užmigo. Visai kaip lokiai. Taigi vaikai, visada reikia girdėti, kaip kokia gudri laputė pastebi lokį ir nori juos perspėti. Tiesa, matau, šiandieną saldžiosios dienos nebebus. Klaustotė užmigo. Nieko, rytoj jūs viską girdėsite, o aš iškepsiu naujų spurgų. Ate vaikai ir pagalvokit, kogi pasimokėt iš šios nuostabios pasakėlės. Ate.